Labadiena visiems. Manau, kad jau galime pradėti paskaitą. Ir pirmiausiai norėčiau informuoti, jog klausimus paskaitos pabaigoje bus galima užduoti. Geriausias būdas užduoti klausimus tai yra rašyti čia į čatą. Lygiai taip pat galima klausimus užduoti bus pakėlus ir ranką galbūt vietoj. Žiūrėsime, bet geriausia rašyti į čatą. Ir primenu, jog ši paskaita yra organizuota Vilniaus universiteto Azijos ir transkultūrinių studijų instituto kartu su Lietuvos nacionalinė Martyno Mažvydo biblioteka. Na ir kaip suprantame, jog paskaitos teminis kontekstas tiesiogiai susijęs yra ir su vėlinių laikotarpiu. Taigi, pakalbėkime apie mirtį, mirties sampratą, anapusybės sampratą Indijos kultūroje. Ir pirmiausiai, turbūt reikėtų pradėti nuo to, jog mirties faktas yra paradoksalus savotiškai. Mirtis įvyksta gyvenime ir tik gyvenime įmanoma yra mirties refleksija, jos apmąstymas. O pats gyvenimas įgauna prasmę būtent mirties akivaizdoje arba mirties sampratos kontekste. Na ir biologinis mirties neišvengiamumas yra universalus, universaliai suvokiamas, tačiau tai nereiškia, jog ir mirtis yra konceptualizuojama vienodai, tai yra nusakoma, apibūdinama. Tai liudija, tai tik patvirtina, jog mirtis yra nebejotinas, mirties samprata yra nebejotinas kultūrinis konstruktas. Mažo to, kiekvienoje kultūroje tiek papročiai ir ritualai susiję su mirtimi, tiek ir teorinės sampratos irgi nėra statiškos, jos istoriškai kinta. Įdomu tai, kad daugelį kultūrų, tradicinių kultūrų mirtis suvokiama kaip atsiradusi dėl vienokių ir kitokių priežasčių. Ir ypač mitinėse pasakojimuose mes matome, jog mirtis nėra iš anksto nulemta, jis susijusi su tam tikrų įvykių, nuopolis, dievų rūstybė, bausmė, na, išvarimas iš rojaus, prakeiksmas ir kiti panašūs dalykai lemiantis mirties atsiradimą. Na, klasikinėje savo studijoje apie kolektyvinės mirties reprezentacijas Death and the Right Hand, Robertas Hercas teigia, kad mirtis tai perėjimo iš regimo čia ir dabar į neregimą anapus virsmas, kuris nėra iracionalus ir grindžiamas tik mirties baime, kaip teigia ankstyvieji antropologai. Mirties ritualai, pasak jo, yra grindžiami tam tikromis racionalizacinėmis schemomis ir turi savo vidinę, neretai mums nesuvokiamą, tačiau vidinę logiką. Anot kito tyrinėtojo Arnoldo van Genepo, mirties iniciacija ar rite de passage susideda iš trijų dalių, tai atsiskyrimas, slenkstis ar transformacija ir integracija ar priėmimas. Na, o simbolinis mirimo atkartojimas yra esminis bet kurios iniciacijos, tai yra naujo gimimo elementas. Filipas Ariasas savo garsioje knygoje Mirties samprata vakarų kultūroje, išverstoje ir lietuvių kalba, pagrindė vakarietiškos tanatologijos Ars Moriendi tyrimus ir pirmiausiai iškelia žmogaus laikyseną mirties akivaizdoje bei mirties prisijaukinimą. Europoje Ars Moriendi tekstai žinomi nuo 15 amžiaus, 14 pabaigos. Ir vėlgi joje nusakomos kelios skirtingos mirtis. Viena mirtis tai jos belaukiant mirties patale, antroji tai vieša. Mirtis kaip vieša ceremonija. Mirtis traktuojama europinėje kultūroje kaip paprasta, todėl mirties apeigos buvo atliekamos iškilmingai, bet be dramatizmo ir kraštutinių emocijų, na, tarsi persikraustant į kitą trobą, pasak Solženicino vėžininkų palatos teksto. Dažnai sutvarkomi visi reikalai, pasiruošima mirčiai, kaip kad Sokratas, paukokite graidį
Asklepijui, kurio buvo paskutiniai žodžiai ir kuriam beje filosofija yra nekas kita kaip pasiruošimas mirčiai. Taigi panašiai yra ir Indijoje mirtis suvokiama kaip raminanti. Apskritai mirtis ir gimtis Indijoje yra to paties kosminio virškinimo proceso, na, yra terminas sanskrito pačiana, tai yra to paties proceso du aspektai. Įdomu tai, kad jau Megastenas savo traktate Indika, trečiam amžiui prieš mūsų erą, rašo, kad Indai labai domisi mirties tematika ir tai dažnai jų diskusijų tema. Jis rašo, jog mirtį Indai suvokia kaip džiaugsmingą grįžimą namo ir tam rimtai ruošiasi. Taigi tokie pastebėjimai jau trečiam amžiui prieš mūsų erą apie indišką stoicizmą mirties akivaizdoje. Apskritai reikėtų pasakyti, kad Indijoje nėra vieningo universalaus apeiginio modelio, skiriasi praktikos ir ypač tarp aukštų ir žemų kastų, skiriasi praktikos tarp genčių, tarp įvairių lokalių vietinių religinių grupių. Vienos praktikos yra grindžiamos sakraliais tekstais, tai yra kanonizuotos, kitosgi praktikos neturi jokių aprašų, jokių tekstinių šaltinių. Na, čia vėlgi atkreipsiu dėmesį tai, kad mums yra būdinga, visiems žmonėms yra būdingas polinkis esencializuoti kitas kultūras. Ir štai kodėl mums atrodo, kad tarsi Indijos mirties samprata turėtų būti tokia homogeniška, vienalytė, vienoda. Savogi šios dienos rekonstrukcijose aš remsiuosi pirmiausiai, na, daugiau tokia brahmaniška, tai yra elitinė Varanasio, švento Indijos miesto Varanasio profesionalių tanatologų, brahmanų tekstais, kurie aptarnauja gana didelę milžinišką klientūrą, ir tokiais jų vadovais kaip Antiešti Padati, kurie naudojami iki mūsų dienų. Kita vertus taip pat iliustruosiu ir savo paskaitą gausia ir šiuolaikinę antropologinę medžiagą, surinktą tiek paties, tiek kitų tyrinėtojų. Taigi pažvelkime pirmiausiai istoriškai. Istoriškai seniausias indų tekstas žinomas, tai Rigveda, ir paminėtinas garsi giesmė Purusha Sukta, kurioje kalbama apie pasaulio sukūrimą. Ir kalbama apie tai, kad vediškas kūno likimas neatsiejamas nuo tam tikrų kūno elementų, kūną sudarančių komponentų susiskaidimo, grįžimo į atitinkamus kosminius pirmapradžius elementus, saulė grįžta į akis į saulę, savastis arba patybė į vėją, kūnas į žemę ir taip toliau. Taigi čia matome tą pačią reversiją iš Purusha Suktos teksto, kur kalbama apie tai, kad saulė atsiranda iš Purušos kosminio pirmažmogio, kosminio žmogaus akies, vėjas iš jo kvėpties, mėnuo iš jo proto. Taigi, iš esmės, vėlgi matom tą vėlesnį visą Indijos kultūrai būdingą homologiją, tai yra ryšio tarp žmogaus kūno ir kosminių procesų arba mikro bei makro kosminę sąveiką. Rigvedoje nėra pragaro sampratos, nėra tokio termino, minimas tik tai rojus, svarga, apie kurį mes dar kalbėsime. Tačiau kas yra svarbu, jog būtent Rigvedoje, 10 mandaloje, 10 skyriuje yra įskiriamos trys būties sferos, kurios tampa reikšmingos visą vėlesnį Indijos kultūrai, tai yra žemės būr, buoha tarpinis ir suvaha, suvar dangaus pasaulis. Kalbantgi apie pomirtinį kelią, minimi du išėjimai, du keliai, tai kelias dievop, devajana, ir kelias pas protėvius, pitrijana. Labai dažnai naudojamas tiek hindų, beje, tiek ir budizmo tekstuose terminas gati, kas reiškia kelias, kelionė, išėjimas, pasitraukimas ir panašios reikšmės. Taigi žmogus iškeliavęs dievop, tarsi sudievinamas, vyksta jo deifikacija, žmogus iškeliavęs protėvių kelių, į Petrijanos kelių, na, patenka į protėvių buveinę, tačiau iš esmės tiek vienas, tiek kitas išėjimai, jie nėra galutiniai, paliekama galimybė vienai par kitaip sugrįžti dar, nors reinkarnacijos atgimimo koncepcija nėra
seniausiam indų tekste Rigvedoj aptariama. Paminėtinas yra labai garsus garsi mantra, irgi iš Rigvedos, tai vadinama didžioji mirties arba išsivadavimo iš mirties mantra, Mahamrityum Jaya mantra, kurie taip pat atkartojama Jadžiurvedoje. Na ir pats tekstas naudojamas iki mūsų dienų, turi ypatingą reikšmę, tai ir laidotuvių kremacijos procedūrose dažnai girdima ir atliekama šita mantra, kurią išvertus mes irgi turim tam tikrą turinį, kuris skamba, kaip matote, mes šloviname Triambaką, tai yra Rudra, Šyva, Triakį, kvapnųjį, gerovės teikėją, idant išvaduotų mus iš mirties pančių, kaip agurka nuo koto arba aguroti nuo koto, bet netimtų iš mūsų mirtingumo. Tekstas paprastas, bet jis labai reikšmingas ir populiarus, teigi siekiantis pačius archeiškiausius vedų kultūros laikus. Na, visos vediškos kultūros centras tai yra ritualiniai ugnies aukojimai, Agni Jadžna, Agni Homa, kurie yra pagrindžiami, štai čia pacituota mintimi iš Šatapata Brahmanos teksto, jog spindinti saulė teka kas rytą, nes žmonės kasdien atlieka ugnies apeigas, jas apleidus saulė nebepakiltų. Taigi apeigos ne tik simbolizuoja ir imituoja įvairius gamtos ir psichofizinius procesus, bet yra jos pajėgios ir keisti. Kaip sako Taitirija Samhita, aukojimas tai gyvasties principas ir visų dievų bei gyvų būtybių siela. Tad ritualai apskritai įkūnija ir palaiko indoarijų kosminės darnos tvarkos dėsnį ritą. Štai kodėl toje pačioje Rigvedos 10 mandaloje mes sutinkame ne vieną himną skirtą Agniui, dievui Agniui, kuris taip pat svarbus ir jau vėliau reikšmė įgavusiuose kremacijos apeigose. Būtent, kaip jau minėjau, panišadose atsiranda, ankstyvosios panišadose, tai yra mitopoetiniai, filosofiniai tekstai. 8-6 amžius prieš mūsų erą atsiranda jau persikūnijimo Punar Janma koncepcija. Ji formuluojama tokiais, vat, kaip kad ir šitam fragmente iš Brihadaranyaku panišados, mitopoetiniais įsireiškimais formuluotėm, kaip kad vikšras nusismaukė savo šarvus ir užsivelka naujus. Taip ir žmogus išsmukęs į savo kūno į naują kūną, tuo įžengia. Ir tokių fragmentų yra tikrai ne vienas, kuris paaiškina patį atgimimo mechanizmą. Na, kita vieta graži irgi yra iš Brihadaranyaka Upanišado, šia pradžioje nebuvo nieko, vien visa buvo apgaubta mirties. Dar viena Upanišada, tai yra Taitirija Upanišada, kalba apie 5 apvalkalus, 5 žmogaus luobus, lukštus, įvairiai gali būti vadinami, tai yra pančia koša teorija, kuri paaiškina, jog žmogaus vidinė esmė, jo vidinė savastis, patybė, slypi giliausiam lygmenyje ir yra kaip svogūnas apvilktas įvairiais luobais. Taigi, Upanišados pradeda aiškinti patį mirimo procesą kaip išsilukštenimą nuo apvalkalų ir vėlgi atgimimą kaip laipsnišką apsivilkimą išoriniais luobais arba apvalkalais. Na, čia reikėtų pridurti, jog vis dėlto atgimimas daugeliu hindų yra neginčiamas faktas. Ir čia galima būtų prisiminti vokiečių kultūros filosofą Ernstą Kasirerį, kuris sakė, jog įrodyti reikia ne nemirtingumą, bet mirtingumą. Paminėtina taip pat yra istorija prašyta Katau Panišadoje, kurioje jaunasis Načiketas prašo mirties valdovo Jamos pačios brangiausios dovanos suteikti pažinimą, kas gi vyksta su žmogumi po mirties. Na, kitaip tariant, ar nemirtingumas yra, ar įmanomas nemirtingumas. Na ir atsakymas pateikiamas glaustai, kad žmogaus esmė yra nemirtinga, ar kad mirties apskritai nėra.
Taigi paminėjome jau mirties valdovo, mirties personifikaciją dievą Jamą. Kągi apie jį žinome? Na, veduose Jama yra ne tiek dievas, kiek nemirtingumo valdovas. Dažnai nusakomas kaip pirmasis mirtingas žmonijos protėvis. Jau mūsų eros galbūt pradžioje tik tai jis pradeda gauti kitą pavidalą, tampa tokių grėsmingų mirties valdovų. Jis turi seserį, dvynę, Jamį. Koks bebūtų jis reikšmingas, tačiau Rigvedoje jam tai yra skirti tik tai trys himnai ir iš viso jo vardas minimas gal 5 kartus. Dažnai jisai minimas santykyje su dievu Agniai, nes Agnis, ugnis, jo draugas padeda vykdyti patį mirties ir kremacijos procesą. Čia reikėtų pasakyti, jog veduose apskritai riba tarp mirtingųjų ir nemirtingųjų yra gana blanki. Mirtingieji vadinami mirtingais nemirtingaisiais, o nemirtingieji vadinami nemirtingais mirtingaisiais. Tai iš esmės reiškia, jog tiek pasitelkus vienokias ar kitokias priemonės, tiek dėl tam tikrų gyvenimo būdo dalykų galima pakilti arba nupulti. Tai yra galima pereiti iš mirtingųjų į nemirtingųjų arba priešingai erdvę. Ikonografiškai Jama vaizduojamas kaip laikantis rankose virvės kilpą ir lasdą, dažnai sėdintis ant jaučio. Jis yra taip pat vienas iš pasaulio krypčių sergėtojų, vadinamasis Liokapala, ir reprezentuoja visada pietinę kryptį arba pietus. Mes matysime, jog būtent pietinė kryptis įvairiais aspektais yra hinduizmo kultūroje susijusi su mirtimi, tai yra mirties pusė. Jis taip pat yra vadinamas Dharma Raja, tai yra doros ir tvarkos valdovas, na, savotiškas teisėjas. Beje, netgi įdomu tai, jog etimologiškai ir pirmoji Patandžalio jogos pratybų pakopa irgi vadinama Jama, na, kas verčiama dažniausiai kaip savitramda. Taigi Jama yra tramdantis valdovas. Reikšmingas yra taip pat ir Čitragupta, jo padėjėjas, tai yra metraštininkas, kuris užrašinėja visų žmonių gyvenimus, tai yra jų gyvenimų veiklas, kaupia užrašus. Na, taip pat vaizduojami įvairiuose šaltiniuose Jamos rūmai, vaizduojami pragarai, prie kurių sugrįšime. Dažnai rūmose mirties ir anapusybės valdovas Jama vaizduojamas mėlynas spalva, na, šia prasme, tamsiai mėlynas spalva, kaip kad ir beje vienas iš dievų Krišna. Svarbi yra laiko ir mirties sąveika. Kodėl? Todėl, kad šalia Jamos yra minimas ir Kalia, kitas dievas, kita dievybė, kuri yra tuo pačiu laiko, likimo ir mirties dar viena iš personifikacijų. Ir labai dažnai, kaip kad mes matome va čia dešinėje pusėje, viena iš jo formų, Mahakalia, didysis laikas, stovi ant mirusiojo. Tai yra, jis tarsi kojomis paneigia ir pačią mirtį. Jis yra vadinamas taip pat ir Kalia Samhara, laiko naikintojas. Kaip kad sakoma didžiajame epe Mahabharatoje, tu esi mrityu, tu esi jama, tu aukojimo ugnis, tu esi laikas ir tu esi laiko naikintojas. Taigi, iš esmės, laiko ir mirties sąsaja mums sako, kad mirtis neišvengiamai susijusi su laiku, jinai vyksta laike, o pats laikas yra nekas kita, kaip iš esmės veiksnys artinantis mus prie neišvengiamos mirties. Dar viena, beje, laiko, savokos laikas, Kalia, reikšmė tai yra tamsusis. Štai kodėl šią savoką vėliau išplėtoja tiek hindų, ypač budistinės džainų tradicijos ir atsiranda Kalia čakro savoka, kas reiškia laiko ir ciklinės, samsarinės amžinybės ratas.
Kalbant apie tekstus, kurie prašo mirti ir pomirtinį pasaulį, tai be abejo reikėtų paminėti Garuda Puraną. Tai vienas iš 18 didžiųjų mito istorinių senųjų tekstų, kuriuose prašomi įvairūs dalykai, tai savotiškos enciklopedijos, astronomijos, astrologijos, kosmologijos, geografijos, istoriografijos ir taip toliau. Na ir viena iš šito teksto dalių yra vadinama pretakanda, kas gali būti nusakoma kaip savotiškas hindų mirties ir pomirtinio gyvenimo vadovas. Na, čia apeliuojant į tą egiptiečių mirusiųjų knygą, vėliau tas terminas pritaikomas tibetiečių mirties knygai. Taigi galime sakyti, jog hindų kultūroje Garuda Purana būtent atlieka tą vaidmenį tekstinę prasme, kanonizuodama, aprašydama ir analizuodama tiek mirties ir anapusybės pačią sampratą. Na, kaip kad sako savotiškas apibrėžimas Garuda Puranoje, jog mirtis tai laiko nulemtas gyvasties atsiskyrimas nuo kūno ir asmeninės istorijos atminties praradimas. Man pasirodė įdomus aspektas, jau kalbama būtent apie mirtį kaip asmeninės ir istorijos, apskritai atminties praradimą. Taigi puraniškoji, ir pirmiausiai Garuda Purano tekstą turiu minį, puraniškoji hindų kosmologija kalba apie tai, kad pasaulis yra sudarytas iš 14 sferų. 7 sferos yra aukštesnės, tai yra virš žemės, ir 7 sferos žemesnės, arba pasauliai, arba erdvės. Na, taip pat yra ir 7 dangus virš Meru kalno. Jie turi pavadinimus ir pats aukščiausias dangus, tai yra Satya Loka, tai yra Brahma Loka, tai dar nusakoma tiesos, tikrovės arba Brahmos buveinė. Svarga Lioka, tai yra pasaulis, dangiškoji sfera, tai dievo Indros valdoma dievų ryšių, dangiškų muzikantų, apsarasių, gandharvų sfera. Taip pat yra ir po žeme 7 žemesnės sferos, atale, vitale, sutale, rasatale ir taip toliau matote pavadinimus. Ir galiausiai pačiame dugne viso šitos kosmologinės struktūros yra pragaras, naudojama žodis naraka, tai yra demonų, nagų, tokių mitinių gyvačių ir nedorų žmonių buveinė. Beje, terminas naraka, būtent jau su tą reikšme, pragaro reikšme, jis paminėtas yra pirmiausia Atharva Vedoje. Nerig Vedoje, kaip minėjau, jo nėra, tai yra kiek vėlesnis vienas iš senųjų vediškųjų tekstų. Na ir čia matome vieną iš gana gausių ikonografinių iliustracijų, kuriuose vaizduojami įvairūs pasaulio lygmenys ir čia pavaizduotos yra 7 patale liokos sferos. Pragarų skaičius arba narakų skaičius nėra fiksuotas. Skirtingi tekstai mini skirtingus skaičius. Agni Purana mini 4, Manu Smriti 21 pragaro lygmenį, Garuda Višnu Puranose net 28. Tačiau kas yra svarbu, kad faktiškai tai yra nekas kita kaip skirtingi kankinimo būdai. Kuo skiriasi vienas pragaras nuo kito, tai skirtingi būdai, kaip tu esi kankinamas, plakimas, virimas aliejuje, kaulų laužimas, gyvačių kandžiojimai, kirmių kandžiojimai ir visokiausi įvairūs dalykai. Na ir čia pasakyti vienareikšmiškai, kuris kankinimo arba pragaro lygmuo yra aukštesnis, kuris žemesnis, nelabai ir įmanoma. Beje, pragarų pavadinimai irgi yra atitinkami, pragarų pavadinimai turi tam tikras reikšmes, pavyzdžiui, tamisra, tai yra tamsybių pasaulis. Andha tamisra, na, būtų visiškai akla tamsa, pujoda, pulininkasis pasaulis, arba švabhodžana, šunų maistas, pažodžiui, kas reiškia, jog tavimi šunis minta tame pasaulyje. Beje, visiškai analogiški yra ir čia dar pavaizdavimas Garuda, šiuolaikinės Garuda Puranos pragarų iliustracijos.
Panašus yra ir kitos Indijoje senos labai religinės tradicijos, tai yra džainų kosmologijos samprata, vaizduojami septyni pragaro lygmenys su skirtingais, bet panašiais, beje, ir budizmo ikonografijoje kankinimo būdais. Na, ar tiekime prie paties mirties momento arba mirties virsmo, ar čia reikėtų pasakyti, jog pirmiausia, jog mirtis yra vienas iš pagrindinių pamatinių hindų socioreliginių sakramentų. Apeigų ritualų. Yra terminas samskara, kuris nusako, na, gal 25 viso gyvenimo etapus ženklinančius sakramentus, iš kurių yra, štai čia mano prašyti paminėti, septyni sakramentai, pradedant vedybomis ir baigiant terminu antiešti samskara, tai yra mirties, arba pažodžiui paskutinis, pats paskutinis sakramentas, kurį sudaro du komponentai. Visų pirma, tai pats mirties procesas, tai yra mirties ritualas. Antra, tai yra jau ryšio su protėviais ritualas. Netgi galime pasakyti, jog ne vienas, o daugybė skirtingų įvairių ritualų. Na ir kaip pavyzdžiui, sako Garuda Purana, jog jau gimdamas žmogus yra pasmerktas mirčiai, tačiau be mirties kūno jis negali pasiekti išsivadavimo. Taigi mirtis suvokiama kaip ir galimybė pasiekti išsivadavimo. Štai kodėl šį ritualą, šią samskarą arba sakramentą sudaro kelios pamatinės pareigos. Tai yra pareiga išminčiams, pareiga dievams ir pareiga protėviams. Čia matome taip pat ir Jamos rūmus, kurie yra svarbus kaip etapas naudojamas šitas atvaizdas pasiruošimo mirčiai metu. Tai yra Jamos rūmų atvaizdas. Jamos rūmai vaizduojami apsupti upės Vaitarani, kurią reikia įveikti, norint pasiekti Jamos anapusinio valdovo rūmus. Ši upė nuodėmingiesiems atrodo dvokianti, klampi, išmatų kraujo upė, skirianti žmonių pasaulį nuo Jamos. Tačiau dorieji ją regi kaip kvapnaus nektaro upė. Ir iš esmės per šią upę jie keliauja į svargą, į rojų. Na, o įveikti šitą upę į aną pasaulį arba indišką stiksą, galime taip pasakyti, panaudodami graikišką analogiją, numirėliai gali įsikybę, matote, štai apačioj prie vartų vienas keliauja įsikybęs karvės odegos. Taigi, o mirusius jūs iškart pasitinka Jamos pasiuntiniai. Taigi, pasiruošimas mirčiai pirmiausia pradedamas nuo tam tikro apvalimo. Ir mes dar sugrįšime prie to klausimo geros mirties sampratos. Tačiau pasiruošimas mirčiai tai yra apsivalymo procesas, kuriame dalyvauja ir šeimos nariai. Įvairūs tekstai teigia, jog mirštantysis turėtų būti guldamas kiek arčiau žemės, ant grindų, susirenka visa šeima. Beje, moteris dalyvau tradiciškai galėdavo iki pat mirties akimirkos, po to jau jos pasitraukdavo, nebedalyvaudavo mirties ritualuose. Šeimos šventikų, šeimos brahmanų atliekami atnašavimai, vadinamas pančadana ritualas, teikiamos įvairios dovanos, tarp jų beje ir nedidelis karvės vaitarani. Vaitarani terminas naudojamas, nusakant ne tik va šią nemirtingumo arba mirties upę. Bet taip pat ir karvė, vadinama šio vardu. Na ir mirštančiajam lūpos tepamos gangos ar kitos šventos Indijos upės vandeniu. Jam į burną dedamas yra tulsi lapas. Taip pat dažnai dedamas yra į burną ir dedama moneta, auksinė moneta, kuri suvokiama kaip užmokestis
būtent jamadhutomis, tai yra jamos pasiuntiniams arba jamos padėjėjams. Mirė žmogus yra nuprausiamas, ištepamas aliejais, nagai ir plaukai nukerpami, jis naujai aprengiamas, kakta tepama aliejams, aliejais vėlgi skiriasi įvairių regionų tradicijose, dažnai daroma tai, jog vyrams sandalmedžių tepama kakta, moterims ciberžolė, ant kaklo kabinamas gėlių vainikas, girlianda ir aprengiama būtent va tokia gelsva šafrano spalvos medžiaga apsiaustų, kuris kaip ir vienuolių rūbas simbolizuoja pasaulio išsižadėjimą. Tai yra būtent sanjasa atsiskirėliai, klajokliai rengiasi tokios spalvos rūbais, tokiu būdu pabrėždami, jog jie yra mirę šiapusybėje. Na, čia vėlgi rūbų spalva gali skirtis priklausomai ir nuo amžiaus, nuo lyties. Našlės, pavyzdžiui, apvelkamos yra balta spalva, tai yra balta spalva yra našlių rūbai. Netikėjusios merginos aprengiamos jaunosios rūbais, kaip jaunamartė. Ir panašios variantai egzistuoja. Beje, priminsiu, jog iki vėlyvųjų viduramžių Europoje ilgai gyvavo paprotys prieš mirtį apvilkti mirusį vienuolio abitų. Tokiu būdu jis tarsi įsižada šio pasaulio ir pasitinka mirtį kaip vienuolis. Ir beje, tik nuo 16 amžiaus Europos tradicijoje juoda spalva tampa pagrindinė spalva, kalbant apie mirties apeigas. Raudama yra tik namuose, ypač išnešant atliekamos tam tikros netgi ritualizuotos raudos. Moteris paprastai tai daro, moteris pasileidžia, išlaisvina savo plaukus, vyrai tradiciškai stengiasi nedemonstruoti emocijų, valdyti savo emocijas. Na ir kaip matote, čia iliustracijoje jau iš kremacijos vietos vyrai apsirengia baltai. Taigi gedulo spalva Indijoje yra balta spalva. Kodėl? Todėl, kad jis sietina tiesiogiai su pelenais. Tai yra pelenų spalva. Na, kaip žinote, ir asketai, jogai ir įvairių tradicijų religiniai žmonės taip pat naudoja pelenus, patepdami ir kaktą. Čia dar galima būtų paklausti, kaip su organų su organų aukojimo praktika. Na, iš tiesų, hinduizmas nieko apie tai nesako, hinduizmas nedraudžia organų aukojimo, tačiau vis dėlto Indijoje tai nėra populiari praktika. Pakankamai reta praktika šiuolaikinėje Indijoje. Na, kremuojama žmogus dažniausiai tą pačią dieną, jeigu nereikia laukti svarbių artimųjų atvykstančių iš kur nors iš toli. Artimųjų nešamas yra į kremavimo vietą, taip vadinama šmasana. Tai yra paprastai beveik visada prie upės, tam tikra vieta. Gaminamas yra iš bambuko nešulys, neštuvai. Nešimo procese dalyvauja tradiciškai tik vyrai, nors šiais laikais, kai ta kremavimo vieta yra tolimesnė, neretai važiuojama ir su automobiliais. Procesijoje neretai šokama ir skanduojama. Skanduojama džai, kas reiškia pergalį, arba ram ir kitos mantros naudojamos. Visada stengiamasi nešti mirusįjį galvą į priekį, o čia matote va šitoje iliustracijoje, kuo jinai įdomi, rodoma priešingai, kad jis nešamas kojomis į priekį. Kodėl galvą į priekį? Na, dėl to, kad, kaip sakoma, dharma šastriniuose tekstuose, kad kaip gimiai galvai prieki, taip ir miršti galvai prieki. Tai yra vėlgi ta analogija tarp mirties ir gimimo arba mirties ir gimimo procesų sugretinimas. Dažnai žmonės eidavo šitoje mirties procesijoje basi. Na, o kaip minėjau, neretai yra šokama ir netgi skenduojama. Man pačiam yra tekę matyti tam pačiam Varanasyje vieną procesiją, kur ilgai negalėjau suprasti, ar tai vestuvės, ar tai laidotuvės, nes minė pasirodė man tokia energinga, šokanti, gana džiaugsminga, bet tai iš tiesų buvo laidotuvės pro laidotuvių procesija, netgi su muzika.
Tai priklauso nuo geros ar blogos mirties sampratų, prie ko dar grįšiu. Taigi gera, sėkminga arba palanki mirtis, ji reiškia, jog mes privalome visi, artimieji, dalyvaujantis procesijoje, tuo džiaugtis ir to nebijoti demonstruoti. Na, palyginimui vėlgi priminsiu, kad pavyzdžiui, tik 1405 metais Prancūzijoje Ruano susirinkimas, grasindamas griežta ekskomunikacija, uždraudė šokti kapinėse ir bažnyčiose laidotuvių metu. Tai rodo, kad iš esmės tokia praktika, ji irgi egzistavo ir krikščioniškoje tradicijoje. Ant laidotuvių laužo mirusiojo kojos yra nukreipiamos visada į pietus, kaip jau minėjau, tai Jamos karalystės kryptis, o galva į šiaurę. Šiaurė tai kito dievo Kuberos turtų valdovo karalystės kryptis. Na, pats kremavimo procesas yra suvokiamas kaip ritualinis aukojimas, kurį atlieka tik vyrai, moteris dalyvauja priešingai, kaip jau minėta, kitame gimimo rituale, kur vyrai nėra prileidžiami. Na, kodėl moterims nėra leidžiama tradiciškai? Dabar jau dažnai jos dalyvauja ir kremavimo peigose, bet tradiciškai, ypač ortodoksulių hindų šeimose, moteris neleidžiamos. Na, teigiama, kad dėl menstruacijų jos yra pažeidžiamos ir jas gali apsėsti būtent mirusiojo žmogaus vėlė. Ir tai yra veiksnys lemiantis apribojimą. Na, prieš guldant ant kremavimo laužo mirusiojo kojos trumpam ir leidžiamos į vandenį. Kūnas tris kartus yra apnešamas aplink laužą prieš saulę, nes kūnas yra nešvarus. Bet vėlgi, kai kuriuose tradicijose gali tai būti kitaip. Vyriausias sūnus arba šeimos narys, tai yra terminas karta, tai yra tas, kuris atliks visas apeigas, jis apsiplauna, į mirusiojo burną dedamos sezamo sėklos, aplink kūną padėta tris kartus nešamas indas, kumba, su vandeniu, kuris sudaužamas į žemę. Na, viena vertus, taip simbolizuojama yra gyvenimo pabaiga, gyvenimo baigtis, o kita vertus, duštančio indo garsas tarsi turėtų nuginti vėlę tolin. Na, beje, šitą indo sudaužimo, šitas ritualas gali būti atliekamas ir dažnai atliekamas taip pat ir po kremavimo. Būtent šituo metu prieš uždegant kremavimo laužą dar dabar kartais provincijose atliekamas toks ritualizuotas veiksmas, kad žmona tarsi prigula prie vyro. Na, mes čia dar kalbėsime apie žmonų kremacijos apeigas. Na, ir šitas prigulimas tarsi simbolizuoja, kad ir aš kartu su tavimi jau miriau. Tradiciškai kremavimo laužas uždegamas yra namų apeiginė ugnimi, tai yra iš dukart gimusiųjų namų atnešta ugnis, kurią privaloma rusenti, kurią privaloma buvo turėti. Ir taigi namų ugnis perkeliama į kremavimą. Na, yra, štai čia parodyta, atsiprašysiu, bus čia ir nemalonesnių galbūt tokių iliustracijų paskaitos eigoje. Na, yra Indijoje didelė grupė laidojimo specialistų. Egzistuoja tokia profesija. Yra daug netgi terminų, karma kandis, tai yra konkrečio peigų specialistai, ghatijas, ghatų, kremavimo vietų prižiūrėtojai. Yra kiti terminai kaip mahabrahmans pujaris, kas reiškia kremavimo proceso šventikas ir panašiai. Kremavimo procesą paprastai atlieka vadinamieji doms, tai yra laidotuvių palydovai, prižiūrėtojai, yra toks terminas. Tai yra tradiciškai žemiausių kastų atstovai, dažnai neliečiamieji, bet jie nėra tokie jau ir skurdus, kartais netgi naudojamas yra terminas mirties industrijos magnatai. Kodėl? Todėl, kad jie turi galimybę kelti sąlygas, kelti kainas ir panašius dalykus. Ir tai yra, kaip jau minėjau, paveldima profesija iš kartos į kartą.
Indijoje yra septyni miestai, kurie yra vadinami mokšadajaka. Na, pažodžiui, mokšadajaka tai du suteikiantis išsivadavimą arba išlaisvinantis miestai. Tai Varanasis, Ajodija, Matura, Haridvaras, Kančis, Udžainas ir Dvarka. Na, o čia štai, kur matome, tai yra Manikarnika Ghata, švenčiausia vieta Indijoje, tai yra Varanasio mieste. Sakoma, jog tai yra Šyvos namai. Šioje vietoje ir pasaulis buvo kūriamas, tai yra vienas iš ir Šakti moteriško kulto garbintojų viena iš švenčiausių vietų. Istoriniuose šaltiniuose šis kremavimo ghatas minimas jau nuo 5 amžiaus. Manoma, kad apskritai mirtis Varanasyje laiduoja tiesioginį išsivadavimą. Tai yra tas yra terminas kašyam maranam muktihi, kas reiškia, jog kremuotojų sielos čia pasiekė įsivadavimą, nes kadaise dievas Višnus buvo užspaudęs dievą Šyvą ir gavo iš jo sutikimą, kad dievas Šyva nenaikins šios vietos iki pasaulio ciklo pabaigos. Na ir greta yra paprastai įsikūrę vadinamieji mirštančiųjų namai, į kuriuos atvyksta vadinamieji Kaši Lepch, kurie atvyksta specialiai numirti į Varanasį. Kaši Lepch, pažodžiui, besinaudojantis Kaši miestu. Na ir jie kurį laiką čia gyvena laukdami mirties. Įdomu tai, kad statistiką skaičiau, kad dažniausiai jie miršta netgi atvykę į šitą vietą laukdami mirties, prieglobstį gyvendami per pirmas 24 valandas. Nu, kiti išgyvena ilgiau, bet retas išgyvena porą savaičių. Na, priminsiu, kad čia net ir senos iliustracijos Manikarnika Gato 1825 metų fotografuoti paprastai yra iš arti yra draudžiama. Matome ir malkas. Krematoriumai Indijoje nėra mėgiami. Kodėl? Todėl, kad be malkų. Jų dabar yra, jų gausėja ir dėl ekologinių priežasčių Indijos vyriausybė jų stato daugiau. Tam pačiam Varanasi yra du dideli krematoriumai ant Gangos upės. Bet žmonės jų vengia, štai kodėl krematoriumai naudojami dažniausiai tik skurdiems, kurie neįperka malkų, kurios iš tiesų Indijoje yra brangios. Ir tai beje viena iš tokių Indijos ekologinių problemų. Įsivaizduoja tokiam gyventojų skaičių, kiek reikia medienos vien kremacijos procesų. Na, mes matome tą patį Manikarnika Gato iliustraciją, nuotrauką iš viršaus, kiek vienu metu vyksta kremacijų. Na ir po 2-3 valandų kremacijos, kurioje stebi dalyvauja artimieji vyriškos lyties šeimos nariai ir giminės. Po 2-3 valandų kremacijos ant laužo yra atliekama ceremonija, gana svarbi kapalia kryja, kuri, žinoma, yra prašyta įvairiuose mirties proceso vadovuose, suskaldoma kaukolė lavono, būtent tokia ilga lazda. Na, kodėl? Todėl, kad iš esmės žmogaus vidinė savastis, jo vidinis aš, arba vadinkime siela, ta jau kuri išlieka po mirties, kad ji galėtų pralysti pro vadinamą brahmano skylę. Brahmano skylė tai yra brahmarandha, tai yra iš esmės momuo. Taigi sudaužoma kaukulė, kad atmanas kartu su savo tuo subtiliuoju kūnu sukšmašarira galėtų pralysti. Na, diskusijų tarp įvairių teologinių mokyklų ir religinių krypčių atstovų yra pakankamai daug, sprendžiant klausimą, kada iš tiesų žmogaus siela palieka kūną, ar būtent kremavimo metu tik tai. Kamgi tada reikėtų šitos kapalia kryja ceremonijos, ar atmanas nepasitraukia su paskutiniu kvėpavimu ir panašiai. Na, vieningo atsakymo šį klausimą nėra. Beje, pagal tekstus būtent kapalia kryja ceremonija turėtų atlikti sūnus, tai yra vyriausias sūnus, tai yra vyriausias laidotuvių ritualo
vedėjas. Tačiau paprastai na, artimieji to nedaro, vengia ir daro būtent ugnies prižiūrėtojai vietiniai doms vadinamieji. Na, svarbus dar vienas dalykas, kalbant apie ugnį, stebima, kaip dega, kaip vyksta kremacijos procesas. Na ir vienas iš svarbių ženklų, na tiesiog žiūrima kaip į ženklų sistemą. Vienas iš svarbių ženklų tai yra, jeigu ilgai labai dega laužas, tai yra blogai. Tai byloja apie tai, kad kūnas yra nuodėmingas, jo sunkios nuodėmės ir jo sunkiai sudega. Na, būna nuo kelių valandų iki ilgiau, priklausomai iki 12 netgi valandų, priklausomai nuo ir nuo malkų, kas be ko. Na, po sudegus kūnui, kai žarijos jau tampa vėsios, yra vandeniu šlakstomi pelenai ir pelenai surenkami į urną. Atliekamas vadinamas Asti Visardžana ritualas, gana svarbus ritualas, tai yra pelenų išberimas į upę. Kadangi kremacijos procesas beveik visada vyksta, dažniausiai, nors ne visada, prie upės, tai tas ritualas yra atliekamas vietoje, nors kai kurie tekstai mini, kad tas išberimas turėtų būti atliekamas po 3 ir daugiau netgi dienų, tačiau dabar tai daroma iš karto nugesus kremavimo laužui. Išbėrus pelenus į vandenį, artimieji grįžta namo ir yra vienas reikalavimas, puikiai žinomas yra prašytas, grįžta namo neatsigrėždami. Nedraudžiama atsigręžti, teigiant, kad atsigrįžimas, žvilgsnis atgal, žvilgsnis į kremacijos vietą, iš esmės vėlgi gali pritraukti mirusiojo vėlę ir tu gali ją parsivesti namo. Kadangi viskas, kas susijęs su mirtimi, yra nešvaru, todėl visi grįžę turi skubiai praustis. Tai yra prausimasis yra privalomas. Ir netgi 10 dienų po kremavimo artimiesiems, kurie dalyvavo kremacijos procese, kurie apskritai sąveikavo su mirusiojų, yra nešvarios, saučia, kas reiškia, jog jie negali atlikti netgi tam tikrų religinių priedermių, pavyzdžiui, į šventyklą žengti, jie privalo vengti kitų žmonių ir taip toliau. Taigi yra nešvarumo, įsivadavimo iš nešvarumo laikotarpis. Na ir jau mirties dieną, va čia štai matote ritualiniai apsiplovimai pavaizduoti, jau mirties dieną pagrindinis aukotojas, sakykime, vyriausias sūnus, nusiprausia, apsirengia švariai ir ramioj vietoj prie upės arba šventyklos kartu su šventiku, kuris vadinamas būtent laidotuvių procedūros Mahapatra, pradeda atlikinėti labai svarbų ritualą, kuris tiesiogiai susijęs su protėviu, tai yra gamina pindas, aš minėsiu, ryžių karoliukus, kurie yra atnašaujami ir protėviams ir pirmiausiai pačiam mirusiems. Na, kaip sako, pavyzdžiui, Šatapata Brahmano, jog egzistuoja 3 gimimai, gimimas iš tėvų, gimimas iš atnašavimų ir gimimas iš kremavimo. Taigi, kremavimo procesas irgi yra, pabrėžiu, gimimo veiksmas, gimimo įvykis. Ir šitas ritualas būtent ypatinga, turi reikšmę ypatingą poveikį mirusiajam. Galima sakyti, kad ne kremacija, o būtent šis ritualas yra kulminacija visos procedūros, nes jo tikslas yra padėti mirusiam pasiekti protėvių pasaulį. Tai, kad jis mirė, dar nereiškia, jog mirusysis savaime automatiškai pasieks mirusiųjų pasaulį. Na, gaminami pinda, tai yra ryžių kamoliukai, kurie vat, matote, gaminami iš ryžių, to sviesto ghi, kuris reiškia taip pat embrionas arba kūnas. Daroma 16 tokių pindų. 16 ryžių kamuolių. Iš jų 6 yra paliekami pirmiausia mirties vietoje, tai yra vadinama auka
kūno auka arba atnašavimas kūnui, ant namų slenkščio, kieme, pusiaukeliai kremacijos vietą, prieš kremacijos vietą ir būsimos kremacijos vietoje. Taigi šeši tokie kamoliukai jau atnašaujami ir prieš pakremaciją. Tai yra einant į kremaciją, jau tie ryžių kamoliukai arba pindos yra rituališkai atiduodami, paliekami tam tikrose vietose. Likę 10 kamoliukų yra atnašaujami po vieną kasdien po kremavimo. Kas yra svarbu, jog sakoma, kad būtina padėti sukurti vadinamąjį ativahiką, tai yra pernešantį į protėvių pasaulį mirusiojo kūną, kuris yra laikinas. Ir šitas kūnas yra kelionės kūnas, kelionės laivas, vadinamas dar įvairiai bhoga deha, preta deha, jatanija, keliavimo įrankis. Jis priklauso nuo atnašavimo, nuo maldų, nuo apeigų. Sakoma, kad tas subtilusis kūnas yra sudarytas iš ugnies, oro ir erdvės, bet ne iš žemės ir vandens stichijų. Na, kartais personifikuojama kaip dievybė, kaip mirusiojo pernešėjas. Na ir kiekvieną dieną vyksta atnašavimas, formuojamas šitas subtilusis pernešimo kūnas. Kiekvieną dieną konstruojama to kūno atskira dalis, atnašaujant vadinamasias pindas. Tai yra pirmą dieną galva, antrą dieną kaklas, trečią dieną pečiai. Faktiškai tai atitinka, žiūrint į ajurvedos, tai yra indų medicinos, embriologija, tai yra embriono formavimosi schema, kaip jie prašyta indų medicinoje, taigi yra formuojamas naujas neregimas žmogaus subtilusis kūnas, su kuriuo jis turėtų keliauti. Štai kodėl 10 dieną žmogaus buvęs dar po laidotuvių, po kremacijos išlikęs sukšma šaryra, tai yra subtilusis kūnas sunyksta, ir sukuriamas ritualizuotų būdų tas ativahika, perkelimo kūnas, kuris turi geba virškinti, jis sugeba misti aukojamų maistų. Ir štai kodėl atnašavimai būtini, tai yra palaikymas to kūno, mirusiojo kūno, kuriuo jis keliaus. 10 dieną baigėsi, kaip jau minėjau, nešvaros laikas ir gedulas, ir tuo metu, kurio metu yra nesiskutami plaukai, nekerpami nagai, 10 dienų nevalgoma karšto maisto, neturima intimių santykių ir netgi miegama ant grindų. Na, tai yra savotiškas asketų tapasas, asketų ryštas, kurio metu generuojama kaupiama specifinė galia, kuri turės padėti mirusiam išeiti pas protėvius. Taigi, tas sūnus vyriausias arba kitas vyriškos lyties šeimos narys, kuris atlieka ritualą, iš esmės turi laikyti šitų taisyklių, įdant galėtų padėti mirusiam iškeliauti. Taigi, iš esmės, tai nėra tavo paties gedulo ženklai kitiems skirti, tai yra tam tikros vidinės galios generavimas su tikslu padėti mirusiam keliauti pas protėvius. Na, o po 10 dienos visi šeimos vyrai skuta galvą, prausėsi, tradiciškai atlieka atnašavimus brahmanams, dovanoja dovanas ir prasideda naujas etapas, naujas ryšio santykio su protėviais etapas, tai kas vadinama yra sapindikarana ritualas. Tai itin svarbus ritualas, kuris atliekamas, na, tradiciškai 12 dieną, dabar įvairiai atliekamas, kuris padeda surišti mirusįjį, o beje mirusis jis vadinamas preta, na, preta lietuviškai būtų vėlė, bet semantiškai pažiūrėjus etimologiškai šitą sanskrito savoką, tai prai einantis link. Tai yra vėlė yra tai, kas eina link protėvių, arba eina į protėvius, arba ketina tapti protėviu. Ir štai su šituo perėjimo kūnu kartu vėlė stengiasi persikelti į protėvių kitarą pasaulį. Ir tam turi padėti lygę čia artimieji, atlikdami tam tikrus
ritualus. Na, 12 dienų simbolizuoja 12 mėnesių, taigi iš esmės visus metus šitas ritualas gali būti atliekamas, tačiau jis atliekamas ir po 4-6 mėnesių ir panašiai. Sakoma, jog net likus šio ritualo preta vėlė tams būta. Būta reiškia vaiduoklis demonas, klajojantį dvasę. Na, priminsiu, kad netgi Čaraka Samhita, ajurvedos medicinos viena iš disciplinų, tai yra būta vidija yra vadinama, mokslas apie demonus arba psichiatrija, mokslas apie apsėdimus. Tai yra pateikiamos įvairių būtų, dvasių, vaiduoklių, klasifikacijos ir panašiai. Na, sakoma, kad prievartinė mirtimi myrė, tai yra savižudybė, nelaimingas įvykis, žmogžudystė ir panašiai, lieka įkalinti tarpinėme pasaulyje ir tampa būta pret. Na, dėl tam tikrų aplinkybių, dėl įvairių aplinkybių, negali keliauti toliau į protėvių pasaulį. Štai kodėl apeigų šitų sapindikarana tikslas yra ne tik įjungti mirusią vėlę į vėlių protėvių pasaulį, į protėvių pasaulį, bet ir neleisti jam sugrįžti bei kelti nerimo gyviesiems. Taigi ritualas šiuo atveju skirtas ne vien tik tai mirusiam, bet ir patiems savo. Na, palyginimui galiu vėlgi priminti, kad netgi Romoje, senovės Romoje, Romos imperijoje buvo draudžiama laidoti mieste, vadinamasis extra urbem principas, laidoti už miesto, įdant apsaugotų, būtų apsaugota gyventojų erdvė. Na, žodis sapinda šiame kontekste naudojamas reiškia, kad formuojamas ryšys tarp 7 kartų, per tuos mano minėtus ritualizuotus apeigose atnašaujamus ryžių kamoliukus. Pindos arba kamoliukai atnašaujami ne tik mirusiems ir protėviams, bet ir dievams, jamadhutoms, tai yra jamos pasiuntiniams, kurie lydės mirusį į aną pasaulį. Na, protėviai Indijoje gali būti laikomi gyvi. Nes iš esmės nėra nei vieno ritualo, kuriame protėviai nebūtų atmenami. Yra sakoma, kad protėviai miršta tuomet, kai jie užmirštami. Jie atsimenami labai dažnai, tai irgi savotiškai atrodytų kontradikcija, prieštaravimas, turint omeny ir persikūnijimo, atgimimo, reinkarnacijos idėja. Mirusių pasaulis yra tarsi atvirkščias gyvųjų paveikslas ir kartu gyvi ir mirusieji sudaro vieną bendryje. Vieną bendrystę. Paruošiami yra trys indai pindos, tai yra mirusiam, ką tik išėjusiam, jo tėvui, seneliui, na ir taip pat yra protėviui dar, proseneliui atsiprašau. Tokiu būdu faktiškai yra apjungiamos iš esmės kelios sferos. Tai yra dangaus pasaulis simbolizuoja prosenelį, tarpinis pasaulis senelį, žemės pasaulis yra tėvas. Tėvas tai yra šiuo atveju tas, kuris išėjęs. Na, yra apeigų atlikėjas, tai yra karta, konkrečiai sūnus. Minimas yra šiame rituale taip pat ir Višvei Devaha, tai yra visadėvis gali būti taip verčiamas, kuris šiame kontekste reiškia visi tolimi protėviai. Taigi, kuo chronologiškai tolimesni yra protėviai, tuo labiau jie praranda savo individualumą, jie praranda savo ir vardą ir tampa, na, tokios amorfinės bendrystės, bendruomenės dalį. Per šias apeigas preta, ką tik miręs žmogus, ką tik mirusiojo vėlė tampa protėviu. Ir tokiu būdu, kas vyksta? Vyksta mirusių pasaulyje, vyksta socialinio statuso kaita ir atsinaujimas. Na, atsiradus naujam mirusiajam, pasislenka visa grandinė truputėlį per vieną į priekį. Na, gali būti keliamas klausimas, ar šitas ritualas apinda, kuris kviečia prisiminti kelių kartų protėvius liūdė mirusių kultą, ar tam tikrą bendruomeniškumo įsaugojimą. Galime sakyti, kad iš tiesų čia netgi susikerta brahmaniškasis tikėjimas pagalba mirusiems per apeigas ir
iš Upanišadų atėjęs, galbūt iš šramaniškos Indijos kultūros, tikėjimas karminių priežastingumų, na, kas nusakoma, ką pasėsi, tai ar pjausi. Arba galima taip sakyti, ritualai prosenelėms, kurie galbūt jau seniai yra atgimę, versus asmeninė karma, asmeninis tavo veiksmas ir tai, ką tu esi sukaupęs šiame gyvenime. Tai šią prasme galime pasakyti, jog hindų laidojimo apeigos įvairios ritualai atspindi gana akivaizdžiai ir šarmaniškos, tai yra nebrahmaniškos kultūros arba asketinės kultūros įtaka ir bandymą integruoti, sujungti kelis, tai yra vedišką ir nevedišką srautus. Na, po šito ritualo paprastai pindos, ryžių, kamoliukai tradiciškai arba išmetami į upę, na, priminsiu, kad ne tik ganga, bet kiekviena upė simbolizuoja ganga, arba atiduodami štai, kaip matote, varnai, kadangi varna personifikuoja mirusį. Na ir žiūrima, ar varna ėda šitą jį duotą auką, ar jį yra patenkinta ritualų, ar ne. Viskas tuo nepasibaigia. Ką toliau mes turime? Mes turime dar sudėtingą kompleksą įvairių ritualų, kurie vėlgi susiję su to ryšio, su protėviais palaikymu. Pirmiausia, tai yra ekodišta ritualas. Ritualas, kuris atliekamas kas jauną mėnesį paskutiniam protėviui. Na, šradha ritualas aukojamas protėviams po metų. Faktiškai, per kiekvieną jauną mėnesį, tai yra parvana, per jaunatį atliekami vadinamieji šradha ritualai, vėl ir vėl atliekami atnašavimai protėviams. Nors Indijoje nėra vėlinių, tokios oficialios visuotinės mirusių dienos, tačiau kartą metuose atliekamas sarva pitru pakša, tai yra kolektyvinis atnašavimas protėviams, kuris gali šiek tiek mums sietis su na, vėlinių pačią sampratą. Tai yra apeigos, kurios atliekamos saulėje įžengiant į astrologinį mergelę ženklą per jaunatį. Trijų kartų protėviai sakoma, kad tą dieną sugrįžta iš protėvių pasaulio maisto į namus. Ir tas sugrįžimas tęsiasi faktiškai pusę mėnesių, tai yra tamsėje mėnulio dalį, kad jie gautų ryšį arba ryšio sutvirtinimą su gyvaisiais. Šito sarva pitru pakšo ritualo metu, kuriame dalyvauja, kaip matote, vyrai, minimos yra šešios kartos. Tai yra tris kartos išėjusios ir tris kartos esančios. Nu, tai sakykime taip, senelis, tėvas ir sūnus čia esantis ir tris išėję. Labai dažnai šito ritualo metu keliaujama į šventus miestus, Varanasi, Gaja ir taip toliau. Beje, Bengalijoje tai sutampa su Mahalaja, tai yra Durga Pūdžio šventės pradžia, kai tikima, jog Deivė Durga nužengė į žemę. Čia dar reikėtų atkreipti dėmesį tai, kad iš esmės pagal indų tokią astronominę, astrologinę sampratą, laikas, per kurį saulė pereina nuo žiemos saulėgrįžos iki vasaros saulėgrįžos, vadinamas Uttarayana arba dievų kelias, Devayana. Laikas, per kurį saulė pereina nuo vasaros saulėgrįžos iki žiemos saulėgrįžos, yra nusakomas kaip pietinis Dakshinayana kelio. Taigi pietinė dangaus sfera yra pašvesta protėviams, jinai susijusi su mirties lauku, o šiaurinė sfera šviesėjimo laikotarpis metuose, tai yra siejamas su įsivadavimu su mokša. Štai kodėl saulės perėjimas iš šiaurės į pietų dangaus sferą, ir būtent tas momentas yra laikomas protėvių dienos pradžia. Ta akimirka yra laikoma šventa, kuomet atliekami ir specialūs įvairūs ritualai, skaitant tai, ką mes matome, tarpan kolektyvinis gangos vandens atnašavimas protėviams Kalkutoje. Na, kalbant apie kremaciją, lieka neaišku, ar ugnis perkelia mirusiojo gyvastį į dausas, ar pats fizinis kūnas yra perkeičiamas į dangaškai. Netgi žiūrint teologiškai yra daug neatsakytų ir
klausimų ir, kaip jau minėjau, pradžioje nėra vieningos ir teologijos ir vieningos ritualinės praktikos, todėl ir kalbėti apie vieningą interpretaciją yra pakankamai nelengva. Kadangi ryšio su protėviais palaikymas yra kiekvienos kartos prievolė, apeigas atlikti gali tik šeimą turintys vyrai. Štai kodėl šeimos kūrimas ir vyriškos lyties palikuonių turėjimas yra savotiška prievolė Indijoje, netgi pareiga, kuri suvokiama kaip tradicijos saugojimo, sergėjimo būdas. Na ir būdas palaikyti tą amžiną, sakyčiau, deindividualizuotą ryšį su protėviais. Štai kodėl Garuda Purana rašo, kad neįmanomas įsivadavimas be sūnaus. Sūnaus reikšmė yra ypatinga. Egzistuoja įdomi legenda apie garsų 8 amžiaus Indijos filosofą, teologą, atsiskyrėlį Sanjasą Shankaracharya. Legenda, kurioje byloja, jog motina leido jam tapti dar vaikų esant Sanjasu, atsiskyrėliu, su sąlyga, kad jis sugrįš jos kremuoti. O ką reiškia sugrįžti ir kremuoti? Sanjasai negali, jie nedalyvauja kremacijos apeigose. Štai kodėl jis, kai sugrįžo, visi brahmanai ortodoksai pasipiktino, nes iš esmės sanjasa tai yra būsena, tai yra atsiskyrėlio statusas, reiškiantis mirimą pasauliu. Ir kaip jau minėjau, pats iniciacijos ritualas į sanjasus yra nekas kita kaip mirties ritualo atkartojimas. Tačiau Šankara šiuo atveju pademonstravo, kad atvykęs ir kremavęs savo motiną, kad jis nesilaiko ir būtent ortodoksalaus hinduizmo tam tikrų regalijų, tai yra tam tikrų taisyklių. Taigi, ką mes matome, du dalykus, tai yra socialinė mirtis versus fizinė mirtį. Na, kalbėti apie kremaciją galima ir dabartinės koronos pandemijos kontekste. Štai čia matome nuotrauką iš tokių masinių kremavimo vietų Indijoje pandemijos metu, kai tikrai mirusių skaičius gerokai šoktelio, čia ypač atrodo pavasarį buvo labai kritiška situacija ir buvo kremuojami mirusieji tikrai daugelį vietų. Dažnai keliamas klausimas apie laidojimą. Iš tiesų, kadaise pelenai ir kaulų likučiai buvo inde užkasami ir jiems buvo atnašaujami pienas, vanduo. Yra tekstai, ta pati Šatapata Brahmana, Grihya Sutros, mini vadinama Asthi Sanchayana ritualą, kas reiškia, tai yra kaulų surinkimo ar palaidojimo ritualas, kuris taip pat sietinas su vienu iš Rigvedos 10 mandalos 18 giesmės vieta, kur kalbama apie tai, kaip laidojami kaulai, o galbūt pelenai žemėje. Taigi galime manyti, jog tik gerokai vėliau į pelenus buvo pradėta berti į gangą ar į kurią kitą tekančią upę. Na, apskritai klausimas, ar laidojimas nebuvo seniausia indoarijų europiečių, tai yra laidojimas į žemę, inhumacija forma, lieka atviras ir nemažai mokslininkų yra linkę manyti, jog senovės arijai vis dėlto laidojo. Ir netgi kremavimo apeigos atsiranda matyt kažkuriuo metu kiek vėliau. Iki šiol Indijoje laidojami žemėje yra jogai, atsiskyrėliai, asketai, ypač pavyzdžiui tokių dviejų religinių bendruomenių kaip Nath ir Lingayat sektų nariai. Kodėl? Todėl, kad jiems tradiciškai teigiama, jog nereikia sapindakarana ritualo. Jie iš esmės yra švarūs, jiems nereikia apvalančios, naikinančios netgi ugnies, o neretai kremavimas siejamas su apvalymo procesu. Jie nebegims, tad jų kūnai atiduodami suirti arba įsiskaidyti gamtos elementams. Tai, ką aš minėjau pačiai pradžiai, netgi apeliuojant į tą pačią Rigvedos purušą suktą. Na ir tai, ką mes čia matome, pavyzdžiui, surastas galbūt jogo samadhi, taip vadinamos palaidotų jogų vietos, jų kapai, samadhi, tai yra simbolizuoja tarsi galutinį įsivadavimą.
yra rasta Rajastane, galbūt netgi siekia Indo upės slėnių civilizacija, tai yra apie 2,5 tūkstančių metų senumo, čia atsiprašau, prieš mūsų erą turėtų būti mano klaida laikai. Na ir matome iliustraciją viršuje įspaudas, tai irgi iš Indo upės slėnių civilizacijos vienas iš tokių molinių įspaudus, tarsi vaizduojantis tą tokį jogą sėdintį sukryžiavus kojas, kas vėlgi leidžia manyti apie galimas galbūt jogos praktikos ištakas senojoje nevediškoje kultūroje. O kairėje pusėje matome vieną iš žymių 20 amžiaus Indijos mokytojų, Paramahamsa Yogananda, kuris vienas pirmųjų į vakarus irgi vyko į Ameriką skleisti mokymų. Jis čia yra su savo mirusiu mokytoju Šri Yukteswara, kuris yra pasodintas tokioje pozoje ir ruošiantis laidoti. Na, kalbant apie jogus, priminsiu Kumbamela, tai yra nemirtingumo asočio festivalis, kuomet tikima, kad iš dangaus krinta į žemę nemirtingumo nektaras, amrita, ir dalyvaujantį šitoje šventėje iš esmės gali prisiliesti prie nemirtingumo. Įdomu tai, kad nuo 12 metų tai UNESCO nematerialus paveldas šis festivalis. Taigi galime pasakyti, kad tai yra nemirtingumo šventė arba nemirtingumo siekio šventė. Į klausimą, ar Indijoje hindai laidoja, va, štai matote iliustracijas šiuolaikinės hindų kapinės Indijoje, atrodo, iš Bangaloro. Ir tikrai Indijoje laidojimas žemėje yra gana populiarus. Vienas indas net rašo, kad galbūt daugiau indų yra laidojama nei kremuojama, kas mums atrodytų keista, kadangi jau tam tikri stereotipai vyrauja, kad kremacija yra neišvengiamas dominuojantis Indijos vaizdinys laidojimo. O čia matome indų kapinės išlaikinėse, na, matome tos pačius ženklus, o matome nandis, matome lingamas kapinių kaip paminklai. Na, viskas be maž tas pats, tik tai, aišku, nėra kryžiaus ir matome daugiau tradicinių indiškų simbolių religinių ženklų. Laidojami daugumas dalytų, neliečiamųjų, beveik visi neliečiamieji dalytai, netgi žemesniųjų kastų indai dažnai yra laidojami. Na ir sunku pasakyti, kokios priežastys tai lemia. Viena iš priežasčių galbūt, kad tai yra ir savotiška opozicija brahmaniškai kremavimo kultūrai, nes būtent kremavimo kultūra tiesiogiai susijusi su ortodoksaliu konservatyviu brahmanizmu. Štai kodėl žemesniosios kastos tokiu būdu išreiškia ir savo opoziciją. Egzistuoja dar vienas dalykas, tai yra atidavimas vandeniui. Indijoje nėščios moterys, ypač tos, kurios miršta gimdydamos, yra laidojamos žemėje, tačiau vaikai iki 2-5 metų amžiaus irgi yra skandinami upėse. Upėse skandinami yra tie, kuriuos ištiko bloga mirtis. Na, ką reiškia bloga mirtis? Bloga mirtis tai yra du terminai – šugh mrityu ir ašugh mrityu. Gera mirtis tai yra sąmoninga, namie, pasiruošiant, be ypatingų skausmų. Tai yra gera mirtis. O kaip jau minėjau, netikėta, prievartinė, savižudybė, gimdant, gyvatės įkandimas, sunkios lygos ir taip toliau nusakoma kaip bloga mirtis. Taigi blogos mirties ištiktieji, kaip suprantame, kad pandeminė situacija suponuoja tarsi savaime, kad tai yra bloga mirtis. Tai reiškia, kad blogą mirtį patyrę jie yra skandinami vandenyje. Ir šiaip oficialiai inhumancija, tai yra skalaidojimas vandenyje, yra nelegalu. Indija draudžia. Tačiau tokiu atveju pasitaiko, va, pavyzdžiui, apie 600 kūnų rasti Gangoje prie Lahabado. Va štai matote, kiek kūnų. Ir matoma, kad tai yra tiesiogiai susiję, nors tokiu atveju slapta palaidojama vandenyje arba įkasama žemumose, kai vanduo nuslūgęs ir po to vanduo
per potvinius užlieja va šitas teritorijas. Tai yra iš esmės tarsi ir užkasimas ir tuo pat metu laidojimas. Tai Indijos vyriausybė, Indijos valdžia kovoja su tuo, tai yra nelegalu, ypač suvokiant, kad tai yra ir įvairių lygų platinimo būdas, tačiau daugelis skurdžių žmonių nėra pajėgus, neturi pinigų nusipirkti malkom kremavimu. Turint omeny, kad net dėlis buvo ties kremavimo gatuose pandemijos metu. Taigi, va, tokių nemalonių dalykų galima pamatyti. Čia nuotrauka buvo arčiau, va, kelios nuotraukos, tai gal prieš dešimtmetį, dar gerokai iki pandemijos, vieno iš Gangos atšakų, nuslūgus vandeniu, atrasta labai daug va, tokių vandenyje palaidotų, paskandintų kūnų. Taigi, iš esmės, kaip matote, šalia to vyraujančio, galbūt dar vis vyraujančio kremavimo veiksmo, egzistuoja laidojimas vandenyje Indijoje, egzistuoja ir taip pat laidojimas žemėje. Na, porą žodžių apie sati apeigas, kurios dar nusakoma, sahamarana, bendroji mirtis, bendras išėjimas, sahagamana, mirimas kartu. Na, sakoma, jog iš esmės laužas yra kaip savotiška vedybinės lovos metafora, tačiau jokiais tekstais našlių kremavimo apeigos nėra reglamentuotos. Tai ateina iš savotiškos tokios liaudės tradicijos. Jos ir nebuvo dominuojančios, tačiau jos egzistavo Indijoje. Uždrausta 1829 metais Britų kolonijinės administracijos, tačiau prašant, pirmiausiai paminėsiu vieną iš Indijos reformatorių 19 amžiaus pradžios, Dayananda Sarasvati, kuris dėjo daug pastangų, kad sati apeigos būtų uždraustos. Nes visi, kurie gynė šitas apeigas, pabrėždavo, kad tai yra savanoriškas veiksmas, tačiau be abejo suvokime, kad bendra socialinė aplinka neretai versdavo moteris našlės žengti į laužą. Nors aš prieš tai minėjau, kad tas momentas prigulimas našlės prie vyro tarsi simbolizuoja, kad aš mirštu su tavimi, bet tai jis nereiškia, kad moteris deginasi, kad jinai yra sudeginama. Na, o čia, ką matome, taip pat satikals, tai yra atminimo stelos įvairiuose regionuose, kur moteris, žmonos prieš susideginimą palikdavo savo delno antspaudus. Na, įvyksta tokie įvykiai ir dabar, man reikės prieš keletą metų dar yra Pietų Indijoje įvykę provincijoje. Kažkas yra paskaičiavę, kad po nepriklausomybės iki kažkur 90 metų ar apie 30 atvejų yra įvykę. Taigi ta tradicija sunkiai panaikinama, bet jinai dabar jau labai, labai reta. Kalbant apie mirusiojo atminties elementus, fotografijas, kaukės, atminimo lentas, netgi, sakykime, tylos minutės Indijoje labai retos, jos dabar galbūt atsiranda ir ateina per krikščionybę, per vakarų kultūrą, visa tai buvo nenaudojama. Palyginimui, Europoje iki 12 amžiaus mirusieji užmiega ir laukia antro Kristaus atėjimo, kai vyks globalus kolektyvinis teismas. Štai kodėl nebuvo vietos asmeniniai atsakomybėje, nebuvo asmeninio paskutinio teismo sampratos, kuri nuo 12 amžiaus jau suformavo Europoje tą naują individualią mirties biografiją. Na, dar keletą žodžių reikėtų tarti apie mirties nuojautą ir ženklus. Sakoma, kad tradiciniuose įvairiuose indų tekstuose, kad žmogus turėtų dalyvauti savo mirtyje, žmogus turėtų jausti, žinoti, kada mirsi. Na ir štai kodėl ta gera mirtis, tai reiškia sąmoningą mirties pasitikimą, o ne sąmoningą mirimą. Įvairūs ir medicininiai traktatai, ypač Ajurvedos Čarakas Samhita, skyria nemažus skyrius mirties indikacijoms, kokie yra mirties požymiai, per kūno, mitybos, skonio, uoslės regos, balso pokyčius, per sapnus,
per šešėlio atspindžio deformacijas ir panašiai. Tai yra įvairūs ženklai aprašomi medicininiuose tekstuose, kurie turėtų byloti apie artėjančią mirtį. Netgi gydytojas iš kokių ženklų turėtų sužinoti apie tai, jog paciento laukia mirtis. Na, ypatinga reikšmė turi ir astrologijoje, pats mirties metas, sudaromi mirties horoskopai. Čia vat pavaizduotas prašna samhita, prašna marga, rinkinys visas skyrių paskiria mirties ženklams ir astrologinėms indikacijoms. Na, kitaip tariant, mirties metų sudaromas horoskopas, kuris yra naujo žmogaus gyvenimo arba jo atgimimo indikatorius. Reikėtų paminėti truputėlį dar ir džainus, kadangi džainai turi išlikusią įdomią tradiciją, tai vadinama salekhana, sąmoningos mirties praktika. Tai yra, jog tu gali pasirinkti ir kontroliuoti savo mirtį. Tai yra šventa, paties pasirinkta mirtis, religinė praktika, pasnikaujant iki mirties, mažinant maisto skysčių vartojimą. Sakoma, kad tai sunaikina atgimimo galimybės ir tą karmą, kuri lemia atgimimą, nes tai nėra savižudybė, tai nėra aistros veiksmas, nes nenaudojami jokie nuodai ar ginklai. Ir žmogus duoda įžadą ir po to įžado jis gali vykdyti tą apeigą netgi ne vienus metus, tai yra laipsniškai. Ir vyrai, ir moteris pasinaudoja šituo įžadu, netgi yra karalienės istorijo prašyti atvejai, kad irgi priėmė šitą sąmoningos mirties būdą arba formą. 15 metais Rajastano aukštasis teismas uždraudė šią praktiką, sakydamas, kad tai savižudybė, tačiau Indijos aukščiausias teismas sustabdė ir pasakė, kad galima. Paliko tai kaip religinės kultūros, vėlgi neišvelgdamas savižudybės elementų. Na, manau, kad Indijoje tikrai daugelį dalykų, turint omeny religinės kultūros įtaką, nėra taip paprasta vienareikšmiškai reglamentuoti ir uždrausti ar leisti. Taigi čia matote vyrą pavaizduotą, kuris duoda įžadus ir vaisai jau paskutiniai savo gyvenimo momentais pačioj kairiai pusėj. O dešiniai matote moteris irgi davosi tokius įžadus, laukianti mirties. Porą žodžių apie parsius. Indijoje šalia, mano daugiausiai kalbėtos hindų tradicijose, yra taip pat ir didelė, manoma apie 60 tūkstančių yra parsių, tai yra Zoroastrum iš Persijos, yra vadinamieji dachmos, tai yra tylos bokštai. Ir zoroastrizmas iš esmės reikalauja gerbti visus gamtos elementus. Tiek ugnį, tiek žemę ir taip toliau. Kremavimas ar laidojimas išniekina, užteršia šiuos elementus, nes mirusiųjų kūnai nešvarūs. Štai kodėl nešamas mirusysis, matote dešinėje, į va šituos bokštus, paliekamas grifams. Grifai minta. Na, klausimas irgi yra keblus. Pandemijos kontekste pasigirdo teiginių, jog reikia uždrausti šias apeigas, nes jos yra kenksmingos, jos platina mirusių nuo pandemijos lygą. Kitas dalykas tai yra klausimas, o kas bus, kai grifai išnyks, nes grifų skaičius irgi dėl ekologinių problemų mažėja. O kas bus, kai grifai išnyks? Kaip, kas vyks su kūnais ir taip toliau. Taigi tokios diskusijos tebesitęsia, tas jau Indijoje išlikusios ir šitos ir tokios praktikos. Na, paminėsiu dar porą žodžių budizmą. Irgi žinome, kad Buda, kaip ir visi indai, tuo metu buvo kremuotas. Buvo klausimas, aišku, kasgi uždegs laužą. Nes iki Budos Indijoje nebuvo organizuotos vienuolystės. Kasgi uždegs dabar atsiskyrėlio Budos laužą? Aišku, vyriausias vienuolis Tera Mahakasyapa, jam teko atlikti sūnaus vaidmenį. Vat matote viršutinę nuotrauką, tai yra Kušinagaras, didžioji stupa su Budos relikvijom, kur pasak tradicijos ir įvyko Budos kremacija. O pačiai matom
gana seno antro amžiaus skulptūrinė kompozicija, iliustruojančia Budos mirtį, kremavimą ir relikvijų garbinimą. Na, kalbant apie relikvijas, vėlgi budizmas skirtingai nuo hinduizmo turi ir pasižymi ypatingų relikvijų kultų. Hinduizme, kaip jau minėjau, viskas, kas susijęs su mirtimi, yra nešvaru. Budizmas priešingai sako, jog relikvijos tai nėra liekanos, bet mirusio žmogaus esmė, sylai, netgi dvasinė esmė, dhatu, šarira. Ir dėl tos priežasties budizmas ir plinta po visą Aziją iš esmės per relikvijų kultą. Pasitelkus relikvijas arba gabenant relikvijas. Na, teigiama, kad pats imperatorius Ašoka Budos relikvijas padaugino 84 tūkstančius ir paskleidė po visą pasaulį. Žinome, Švedagono Mianmare šventikla švenčiausia saugo Budos plaukus, Šri Lankoje Kandyje Budos danties šventikla, Čiangane Kinijoje Budos piršto šventikla, aišku, čia kyla tokių klausimų dėl plauko ir dėl piršto, turint omeny Budos kremaciją. Tačiau čia galime paminėti ir pasinaudoti tokiais terminais, kalbant apie relikvijų kultą, kaip sakralioji archeologija arba kaip Tambija yra tyrinėtojas gražiai pasakęs, kad tai yra šventybės objektivizavimo būdas. Tai yra, iš esmės yra netgi posakis tekstuose palei kanono, kas pamato relikvijas, tas pamato patį būdą. Taigi relikvija yra tam tikra šventybės manifestacija. Ir egzistuoja legenda, jog visos budistinės relikvijos, ne tik Budos, bet ir visų budizmo šventųjų, bus surinktos į vieną vietą prieš pasirodant naujajam būdai Maitrėjai. Kalbant apie budizmo sampratą pragaro, vėlgi turime Bhava čakrą, tai yra būties ratą, kuriame yra šešios atgimimo sferos arba šešios sąmonės kokybės. Trys žemesnės, tai va čia yra alkanų dvasių, ne, čia yra gyvūnų, alkanų dvasių, o štai pati apatinė atgimimo sfera ir vadinama tiesiog naraka, tai yra pragaro sfera, kurioje gimsta žmogus. Bet budizmo požiūriu tai nėra vien tik anapusinė sfera, tai gali būti ir šiapusinė gimimo būsena, kaip tam tikra sąmonės sukybė. Taigi tai yra sąmonių stratifikavimo būdas. Bandyti suskirstyti žmonės pagal skirtingas sąmonės tendencijas arba turinius. Mirties svarba, mirties akimirkos svarba, sakoma, kad įvairiuose indų religiniuose tekstuose, kad psichinė būsena mirties akimirka ypač svarbi lemiant būsimo atgimimo pobūdį. Na ir pavyzdžiui, 5 amžiaus budizmo patriarcho Butagošos parengtojo budizmo enciklopedijoje apsivalymo kelias Višudhimaga. Vienam skyriuje aprašoma, kokius mintys lemia kokius atgimimus. Tai yra skiriamas didelis dėmesys. Mažo to, egzistuoja įvairios mirties įsisąmoninimo praktikos. Teravados budizme Maranasati, tai yra mirties meditacijos, įsivaizdavimas savęs mirusiojo, arba savo kūno įrimo, pakankamai įvairios formos ir metodai, kurie turėtų padėti atsitapatinti nuo prisirišimo prie kūno. Lygiai taip pat, va, čia turime jau iš tibetiško budizmo, bet vis tiek iš Indijos atėjusias įvairius budizmo liturginius šokius, meditacijas ir vizualizacijas paties mirties suvokimo, kurie labai panašus, matote, dans macabre, 15 amžiaus pabaiga, europinės iliustracijos, bylojančios apie mirties neišvengiamumo ir universalumo suvokimą. Na, kuo toliau į kalnus, vėlgi turime, atsiprašau dar kartą visų už tokius vaizdus, budizmas Tibete turi specifinę pareigybę, tai yra rogjapa, kūno pjaustytojas, kadangi, kaip suprantate, Tibete
su kremavimu yra didelės problemos, medžių nėra. Štai kodėl egzistuoja vadinamos džiator, dangaus laidotuvės Tibeto budizme, Tibeto kultūroje apskritai, kuomet kūnas yra supjaustomas, atgabenamas aukštai, kur grifai ir jis atiduodamas misti grifams. Tai irgi savotiškas prisitaikymas, tai yra pavyzdys, kaip kultūrinė aplinka įtakoja ir formuoja vienokias ar kitokias religinės praktikas. Na ir visai užbaigdamas pasakysiu vėlgi, kad šių laikiniai tyrimai, va, kaip kad matome Glaserio Strauso garsio knygo Awareness of Dying, sako, kad šių laikinėse industrinėse visuomenėse jau nebejaučiama mirtis, mirštantysis nebemato jokių ženklų, apskritai mirtis netgi slepiama nuo žmogaus, kaip jie sako, kad mirtį nunai nėra netgi taip lengva. Ir kad mirtis tapo savotiškai gėdingų reiškinių vakarų kultūroje, meluojama, slepiama, mirtis ligoniniai vienatviai, apie mirtį draudžiama kalbėti, tarsi jos nėra. Taigi, kalbama apie mirties atimimą iš mirusiojo, netgi pats gedulas yra gėdingas ir slepiamas. Palyginimui Indijoje vėlgi mes tai, ką matome, kremacijos gatai liūdija tą binarinę gyvenimo mirties dialektiką. Čia vyksta kremacija, čia žaidžia vaikai, laksto šunys, vaikšto piligrimai. Tai yra, mirtis yra sudėtinė šiapusinių įvairių egzistencinių socialinių procesų dalis. Taigi mirtis Indijoje yra savotiškas virsmas, perėjimas, kaip ir lytinis aktas. Arba galima būtų pasakyti, kad mirtis yra savo lemties atpažinimas, susitaikymas su ja. Mesgi praradome kažkuria prasme, kaip pažiūri, kaip pabandai pajausti kitų kultūrų, šiuo atveju Indijos mirties tradicija. Atrodo, kad mes netgi esam praradę tą tokį naivų pasitikėjimą mirtimi. Na, neatsitiktinai Geoffrey Goreris, sociologas anglų, yra kadaise parašęs tokį skandalingą straipsnį Pornography of Death, kurioje sako, kad mirtis vakarų kultūroje tapo tabu, kažko gėdingu ir nustumusi seksą tapo draudžiamiausių dalykų. Gedulas it masturbacija įmanomas tik intimus ir kaip jisai teigia, kad matyt iš to ir kyla įvairios mūsų socialinio gyvenimo patologijos. Na ir jau visai pabaigai pacituosiu mano supratimu labai gražiai Beresnevičiaus mintį, jog įsisąmoninus mirtį beprasmiškas pasirodytų visas masinės kultūros kompleksas. Visa vartojimo aistra netektų prasmės. Vartotojas yra nemirtingas, ta mintį jam brūkte brūka reklama. Ir miršta jis nustebęs ir įsižeidęs. Na, dar kažkas prisiminiau yra pasakęs, kad žmogus jau nebegali. Sąmoningumą. Taigi, čia aš ir baigsiu. Ačiū uždėmesi, nežinau, ar mes dar turime laiko. Galbūt dar galime pažiūrėti klausimus. Taip, kokios spalvos vyravo Europoje iki juodos, kaip gedulos spalvos nusistovėjimo? Na, man kiek yra žinoma, turint omeny tai, ką aš minėjau, kad dažnai žmogus buvo Europoje aprengiamas baltas spalvos, tai yra vienuolio rūbais, tai faktiškai tai ir būdavo vienuolio, kaip sakytumėm, nusakoma, ašutinė, tai priklausomai nuo to, kokie vienuoliški rūbai būdavo naudojami. O gedulas bendrai, tai man regis, ko gero įvairios spalvos, bet kad balta būtų vyravusi, nepasakyčiau. Nesu tikras, reikėtų pasitikrinti. Taip, gyvos moterys su vyrais, mirusiam nukirpdo plaukus ir nagus. Nu kodėl? Todėl, kad tas plaukų ir nagų nukirpimas žinomas įvairiose pasaulio kultūrose. Puikiai žinoma, kad labai dažnai paspartėja šitie procesai nagų ir plaukų augimas.
Ir kita vertus sumažinama, buvo tikima įvairiuose kultūrose, kad plaukai ir nagai pasižymi ypatingam na, maginę galę, jie tarsi labiau išlaiko, įsaugo žmogiškos esaties syvus. Štai kodėl reikia padėti mirusiajam, kuo mažiau turėti tuos esaties, kad jisai galėtų atsitapatinti, kad jo vėlė galėtų atsitapatinti nuo kūno ir sėkmingai keliauti į protėvių pasaulį. Kas vyksta į mirusiam, į mirusių pasaulį patekti nepavyksta. Nu, aš žinot, tai aš iškart noriu pasakyti, kad aš nežinau, aš nesu žinovas, aš tik tai galiu kalbėti tai, apie tai, ką man sako įvairūs tekstai ir šaltiniai. Tačiau tai, ką aš jums minėjau, nepatekę į protėvių pasaulį, netgi tie, kurie mirė gražią mirtimi, pagal tą šių mirtijų sampratą. Bet jeigu jiems nebuvo atlikti vadinami išlydėjimo perėjimo sapindakara neritualai, jie, pasak hindų tradicijos, tampa demonais, dvasiomis, vaiduokliais. Ir klajoja, trukdo žmonėms, neleidžia jiems gyventi, jie būna apsistoję įvairiuose tokiuose vietose, kaip beje, ir prie kremavimo vietų. Tačiau po kurio laiko, nežinau, dėl įvairių priežasčių, jiems leidžiama grįžti. Tai nėra amžina būsena, bent jau kaip teigia hindų religiniai tekstai, kad tas tapimas demonų yra laikinas statusas. Ar po kremavimo iš barščius pelenus būna sukuriamas koks nors suasmenintas materialus atminimas mirusiam, ar jis lieka tiesiog protėviu? Ne, aš jau atsakiau turbūt į tą klausimą, jokių suasmenintų konkretybių. Nuotrauka, taip, be abejo, artimo žmogaus, ten mamos, tėvo, nuotrauka, senelio, brangių žmonių nuotraukos, jos laikomos, naudojamos, tačiau, kaip jau aš minėjau, tokių praktikų, kaip kad fotografuoti su mirusiųjų prie karsto, prie laužo kremavimo, nėra. Jis tiesiog tampa protėviu, iškeliauja. Ir aš jau minėjau, bet dar kartą pasikartosiu, kad ryšys tarp tapimo protėvių ir patekimo į protėvių pasaulį ir atgimimo reinkarnacijos koncepcijos, kuri yra grindžiama tik asmeniniais darbais, veiksmais ir panašiai, jos kertasi šitos dvi koncepcijos. Nes pagal karmos teoriją tarsi jokie ritualai negalėtų pakeisti tavo patekimo vietos ir tavo napusinio gyvenimo. Taip, žiūrim toliau. Kaip dėl jogų laidojimo vandenyje? Ar tai prasta tradicija, ar kažko išskirtinė? Kad jogus laidotų vandenyje. Na, aš tiesiog kalbėjau, minėjau apie tai, kad yra žinoma jogų laidojimo ne vandenyje, o žemėje tradicija, kuri netgi išlikusi iki mūsų dienų ir tos vietos vadinamos Mahasamadhi, įvairių didžiųjų Indijos mokytojų, bet tai jokių būdų nereiškia, kad visi būtinai tai daro. Pavyzdžiui, kai kuriuose ordinuose, kad ir Ramakrišnos ordine visi vienuoliai yra kremuojami, bet jų palaidojimo pelenų palaidojimo vietos, tai yra urnų palaidojimo vietos, irgi vadinamos samadhi. Bet kad būtų jogai laidojami vandenyje, na, man neteko susidurti, bet nenustepčiau turint omeny įvairovę įvairių praktikų Indijoje, kad gali būti ir tokia praktika, kad jogai laidojami vandenyje. Nu, aš matau, kad jau klausimų, ar mirusioms moterims atliekami tokie pat ritualai kaip vyrams? Aha, čia geras klausimas. Faktiškai taip, ritualai atliekami bemaž visi tokie patys,
Tik tai aš va dabar bijau pasakyti, bijau meluoti, ar koks vaidmuo Sapinda Karano tradicijoje, tai yra tuose ritualuose, kur sąveikaujama su trijų kartų mirusiais protėviais, kaip tie ritualai vyksta moters mirties metu, kalbant apie tą hierarchiją su protėviais. Va šito aš irgi nežinau, reikės pasidomėti, ačiū, klausimas geras, bet pati procedūra pačių mirimo ritualų, kremacijos ir taip toliau, ji yra faktiškai analogiška, netgi, mažo to pasakyčiau, kad netgi tie, kurie yra kremuojami krematoriumuose, ir netgi ir ten, kiek leidžia aplinkybės, bandoma įsaugoti ir laikytis tų pačių ritualinių taisyklių arba reglamentų. Aišku, tų tokių dalykų kaip kapalė kryja, tai yra kaukolė suskaldimo ritualo, netliksi krematoriume. Tai be abejo, kad kai kas yra supaprastinama, kai kas yra visai pašalinama, bet stengiamasi laikytis. Šiuolaikiniuose, ypač didmiesčiuose, modernioje Indijos visuomenėje ir ten mes matome pokyčius, kai kurių dalykų atsisakoma, kai kas supaprastinama, aš jau minėjau, eisenos vyksta kitaip, važiuojama ir panašiai. Taigi modernizacija mirties ritualo papročių neišvengiama, ji vyksta, aišku, ji sukelia ir įtampos, nes čia susiduria keli visuomenės sluoksniai, vieni nori saugoti tik tai pripažindami senąją tradiciją ir netgi bandydami ją išgrininti, kiti kviečia ją modernizuoti, supaprastinti ir padaryti, kiek įmanoma, prieinamesnį. Tai šia prasme, jokio standarto, kalbant apie Indiją, irgi negali būti. Na, manau, kad klausimai baigėsi, turbūt viskas, nebent dar norite kas paklausti gyvai, turime turbūt tokią galimybę. Jeigu ne, tai tuomet ačiū visiems uždėmesi. Įrašas, čia buvo klausimas, bus. Kur jisai bus, turbūt ieškokite ten pat, kur buvo ir skelbimas. Taigi dar kartą ačiū visiems uždėmesi. Atsiprašau, kad skubėjau, kaip visada turiu daug medžiagos, kurią norėjau pasidalinti. Bijojau, kad nespėsiu. Taigi ačiū ir sudie.